Ketvirtadienio naujienų laidoje matysite. Valdininkų planai naikinti Šiaulių mokyklas sulaukia vis didesnio pasipriešinimo. Verslo liudijimai smulkiesiems verslininkams nuo naujųjų brangs daugiau nei dvigubai. Į Afganistaną iš Šiaulių išlydėta jau 14-oji lietuvių karių grupė. Labas vakaras, eteryje ketvirtadienio naujienos. Gana ramiai praėjęs pirmasis Šiaulių valdininkų ir naikinamų mokyklų bendruomenių susitikimas pasirodė buvęs tyla prieš audrą. Vakar vykęs Salduvės progimnazijos, Dubijos pagrindinės mokyklos bei miesto valdžios atstovų posėdis virto tikru karo lauku. Panašu, kad valdininkams nepavyks įgyvendinti miesto mokyklų uždarimo planų taip sklandžiai ir tyliai, kaip iš pradžių atrodė. Vakar vykusėme Salduvės progimnazijos ir prie jos, kaip planuojama jungiamos Dubijos pagrindinės mokyklos bendruomenių bei miesto valdžios susitikime, grasinta protestais, svaidytasi triukšmingais kaltinimais bei priekaištais. Labiausiai piktinasi uždaryti ketinamos Dubijos pagrindinės mokyklos vaikų tėvai. Dubija yra strategiškai geroje vietoje ir jį tikrai turėtų likti su tokiu vaikų skaičiumi, kuris yra mokykla su senomis tradicijomis, su garsėjančiais sportininkais ir na, tiesiog ta visa tokia atvarkė labai žydžia, kad čia tiek daug mokyklų norima vienu metu uždaryti ir nėra svarių argumentų ir faktų paskaičiavimų. Dubijos pagrindinės mokyklos bendruomenės atstovų tikinimu nelogiška uždaryti būtent šią įstaigą. Atstovų teigimu valdininkai pateikia melagingus skaičius, neva čia trūksta mokinių. Esą iš tiesų, skaičiuojant čia dirbančius ir besimokančius, sporto sale bei patalpomis besinaudojančius asmenis, mokykla iš viso turi apie 700 bendruomenės narių. Be to, ši mokykla erdvesnė. Čia visai neseniai suremontuotos kai kurios patalpos, o pavasarį planuota bendra renovacija. Daugelis tėvų nerimauja, kad jų atžaloms į pamokas tektų keliauti net kelis kilometrus nesaugiomis, prastai apšviestomis gatvėmis. Kas mūsų klausė ir kas mūsų girdėjo? Niekas negirdėjo. Dabar siūlote, kad tarkim, sukelti į vieną mokyklą, kitą mokyklą nugriauti. Aišku, labai suprantama, griauti yra gerai, statysim naują mokyklą, nauji milijonai, čia viskas yra labai tvarkoj, viskas yra labai gerai. Mes tai žinome. Kitas dalykas, tarkim, kas mus girdėjo, kad mes siūlėme, tarkim, trečią aukštą nuomoti? Tarkim, dabar kalbat, pasiūlymų nebuvo. Buvo? Ja. Kaip tam pirmokėliai, kur nėra šalia kažkokie suaugusio žmogaus, perit per šitą Vilniaus gatvę? Čiagi mašinos važiuoja, aš nežinau, kaip automagistraliai. Aš, pavyzdžiui, savo panelės tikrai bijosiu leisti šitą mokyklą. Trys sporto mokyklas į plus viltis bendruomenė, plus tėveliai po darbų eina bendruomenė sportuoti. Ir jūs norite uždaryti tokias patalpas, kurios pritaikytas visuomenė. Jūsų buvo šūkis tarnauti visuomenį ir žmogui. O jūs kam tarnauti? Aš nežinau. Aš jau suprantu politikų susirinkų ir parodau Dubijos pastatą. Priekaištus reiškia ir uždaromos mokyklos pedagogai pabūgę likti be darbo. Kai kurie mokytojai piktinosi, kad jei jau yra būtinybė naikinti kažkurią įstaigą, tai turėtų būti Salduvės progimnazija. Esą į ją iš Dubijos perėję mokiniai vos po kelių mėnesių pateikdavo prašymus grįžti atgal. Dėl savo likimo kol kas rami Salduvės bendruomenė atkerta esanti patenkinta valdžios sprendimu. Tuo tarpu savivaldybės atstovai jokių konkrečių atsakymų į nuogastavimus ir priekaištus neturėjo. Tik paaiškinta neva miesto tarybos sprendimas, bet kokiu atveju bus svarbesnis nei mokyklų bendruomenių. Viktorija Grušaitė, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Šiaulių politikai nustatė naujus įkainius žmonėms dirbantiems pagal verslo liudijimus. Lyginant su šiais metais, mokestis tokiems verslininkams didės net pustrečio karto. Smulkiojo verslo gynėjai tvirtina, jog mokesčių kėlimą reikėjo atidėti ir papildomai apmokestinti nebent nesąžiningai dirbančius. Šiaulių miesto savivaldybės politikai pritarė projektui, pagal kurį nuo naujųjų metų net keletą kartų brangsta verslo liudijimai. Smulkiojo verslo atstovų vien Šiauliuose dirbančių pagal verslo liudijimus keli tūkstančiai.
fiksuotas pajamų dydis už verslo liudijimus turėtų pasikeisti 2,5 karto, lyginant su 2011 metais. 2011 metais mokestis už verslo liudijimus buvo nustatytas 576 litai minimalus, o 2012 Šiaulių miesto taryba patvirtino 1440 litų. Valdininkai ir politikai ginasi, kad pustrečio karto didinamas mokestis už verslo liudijimus ne dar vienas bandymas papildyti pustuštį Šiaulių miesto biudžetą. Esą savivaldybės priverstos tai pasielgti. Ir anksčiau vidutinė verslo liudijimo kaina Šiauliuose siekdavo apie 1500 litų. Tuo tarpu šiais metais įstatymas leido mokestį smulkiesiems verslininkams gerokai sumažinti. O 2011 metams pasibaigus teks mokėti kiek ir anksčiau. Gyventojų pajamų mokesčio įstatymas buvo numatęs lengvatą vieniem metam. Ir dabar nuo sausio pirmos dienos valdybės taryba turėjo patvirtinti, remdamasi įstatymo pasikeitimais, didesnį mokestį už verslo liudijimus. Įstatymų leidėjai sako, kad jau dabar aiškiai matyti, kad valdančioji dauguma Seime smulkiesiams verslininkams numatė per trumpą vos vienerių metų lengvatinį laikotarpį. Sunkmetis su likšių metų pabaiga tikrai nesibaigs. Padėtis tikrai nėra pagerėjusi ir emigracijos mastai yra tikrai dideli, todėl suprantama, kad turi būti išsaugotos lengvatos tiem žmonėm, kurie patys savo susikūrė darbo vietą, būtent Lietuvoje, o ne važiuoja uždarbiauti į Skandinavijos šalis, į Didžiąją Britaniją, Airiją ir kitas Europos valstybės. Pasak Seimo nario, svarstymui netrukus turėtų būti pateiktos ir naujos finansų ministerijos pasiūlytos pataisos. Bus bandoma įstatymų suvaldyti piknaudžiaujančius verslininkus. Esą turėtų nelikti tokių pavyzdžių, kai statybininkų brigadai ar grupiai autoservisų meistrų nuperkami verslo liudijimai ir dirbama neužtikrinant socialinių garantijų bei išvengiant kitų mokesčių. Vitalis Lebedis, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Keleto viešbučių savininkams vis tik pavyko išsireikalauti lengvatų iš Šiaulių savivaldybės. Valdininkams ir politikams nusprendus mokesčius sumažinti tik vienam viešbučiui, kitų savininkai pareikalavo vienodų verslo sąlygų. Šiaulių miesto savivaldybės taryba nusprendė nuo nekilnojamo turto mokesčio atleisti kelis viešbučius, kurie prisidėjo prie reikšmingų miestui projektų. Nuo nekilnojamojo turto mokesčio šiemet atleisti viešbučiai Tomas, Saulininkas, Šiaulių viešbutis, viešbutis Vaivorykštė ir Salduvės viešbutis. Šiaulių miesto savivaldybės taryba mano, kad šie viešbučiai įgyvendino Šiaulių miestų reikšmingus projektus, investuodami į miesto viešbučių infrastruktūrą, rengiantis Europos vyrų krepšinio čempionatui. Pasinaudoję nekilnojamo turto mokesčio lengvata, daugiausia sutaupys viešbutis Tomas. Už šiuos metus jis nemokės 2392 litų. Mažiausiai sutaupys Salduvės viešbutis. Jis atleistas nuo 480 litų nekilnojamojo turto mokesčio. Dar prieš Europos vyrų krepšinio čempionatą buvo kilęs skandalas, kodėl vieni viešbučiai nuo mokesčio atleidžiami, esą prisidėjo prie miestui svarbių objektų rengimo, o kiti viešbučiai neatleisti, nors irgi investavo ir turėjo išlaidų. Viešbučio Grafaitės svetainės savininkas neciūlė inicijuoti protesto akcijas, jeigu visiems viešbučiams nebus suteiktos vienodos lengvatos. Grafaitės svetainė ir viešbutis Skaista žiedė mokestinių lengvatų šiemet nesulaukė. Iš Šiaulių oro uosto pakilo lėktuvas išskraidinęs Lietuvos karius į Afganistaną. Goro provincijoje darbą ir mokymus tęs jau 14-oji 150 karių pamaina. Iš karinių oro pajėgų aviacijos bazės Šiauliuose į tarptautinę misiją Afganistane išlydėti kariai. Lėktuvas į Goro provinciją pakilo su 150 Lietuvos karių. Goro provincijoje misiją jau baigiančius karius pakeis 14-oji Lietuvos karių pamaina. Didžiąją jos dalį sudaro Vyčio apygardos 5-osios rinktinės, dislokuotos Panevėžio rajone kariai, pamainoje 70 karių savanorių. Pusės metų misijos pagrindiniai užduotis – mokyti ir konsultuoti Afganistano nacionalinės policijos pajėgas. Šiuo metu Afganistane iš viso dislokuota apie 260 Lietuvos karių. Lietuvos vadovaujama karių misija Goro provincijoje pradėjo veikti 2005 vasarą.
Nors ši misija jau 14-oji, ji nėra paskutinė. Tarptautinės pajėgos baigs misiją tuo met, kai Afganistano nacionalinės saugumo pajėgos įstengs pačios užtikrinti savo valstybės ir gyventojų saugumą. Pastaraisiais metais vis didesnę NATO pajėgų dalį Afganistane sudaro jau ne koviniai padaliniai, o karių ir specialistų mokymo grupės. Aina Valčiukaitė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Treneriai iš visos Lietuvos patirties sėmėsi Radviliškyje surengtame krepšinio seminare. Kaip ugdyti jaunuosius krepšininkus, pasakojo kineziterapeutai, žinomi šalies treneriai. Itin naudingi buvo ir Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės trenerio Kęstučio Kemzūros pastabos ir patarimai. Radviliškyje surengtas krepšinio seminaras pirmą kartą organizuojamame seminare sulaukta kūno kultūros mokytojų ir trenerių iš visos Lietuvos. Jie dalyjosi patirtimi, kaip ugdyti jaunąją kartą. Radviliškio rajono valdžia tikina, kad mieste pastaruoju metu krepšiniui skiriamas itin didelis dėmesys. Mes norime, kad pas mus būtų propaguojamas krepšinis, kaip aišku ir visoje Lietuvoje, kad jis būtų sporto šaka numeris vienas. Ir šiandien matome, mes turim tokį renginį neįlinį, kuris sušaukė sporto krepšinio trenerius iš visos Lietuvos, kurie mokysis, dalinsis patirtimi. Ir turim vieną net garbų, labai garbų svečią, tai mūsų rinktinės trenerį gerbiamą Kemzūrą. Lietuvos rinktinės strategas seminare tikino, kad kiekvienas treneris turi daug dirbti ir būti labai kantrus. Krepšinis turtingas žaidimas ir, pasak trenerio, galima išnaudoti ne tik privalumus, bet ir trūkumus. Tu jį gali žaisti ir sėkmingai žaisti, net svarbiausia, žinant savo trūkumus ir nesistengiant, visi norime 20 taškų, bet kartais tu esi labai naudingas žaidėjas, įmesdamas 2 taškus. Bet labai labai padėdama savo komandai kitose vietose. Pedagogams ir treneriams naudingų patarimų negailėjo ir kiti krepšinio specialistai. Buvusi Europos čempionė, o dabar žinoma šalies trenerė pasakojo, kokias netradicinės pagalbinės priemonės ir metodus taikyti metant baudos metimus. Atrodo, baudos metimas yra vieno verties paprasčiausias metimas, tačiau kai rungtynės vyksta taškas į tašką, labai nuo daug ko priklauso, nuo įvairių faktorių. Nuo motivacijos, nuo susikaupimo, nuo metimo technikos, nuo varžovo, nuo trenerio, nuo spaudimo. Tiesiog labai daug faktorių susideda. Tai va šiandien aš truputį panagrinėsiu, kad ne tik tas tradicinės, kaip spręsti tą problemą, tačiau ir pagalbinės priemonės netradicinės. Radviliškyje seminaro dalyviams buvo pasakojama ir apie naujausias krepšininkų raumenų jėgos ir galingumo ugdymo technologijas, apatinių galūnių funkcinį paruošimą ir įvertinimą. Seminare sulaukta net pusšimčio dalyvių iš visos Lietuvos. Aina Valčiukaitė, Gediminas Beržinis, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios, Radviliškis. Žiniuose netrukus kriminalų sporto ir orų rubrikos. Ačiū, kad žiūrite. Sudie. Pernai vasarą moterį išniekinęs ir nužudęs medkirtys Nerijus Bagdonas nesulaukė Lietuvos apeliacinio teismo malonės. Šiuo metu Liepa Šiaulių apygardos teismas 31 metų vyrą pripažino kaltu dėl jam inkriminuotų nusikaltimų ir nuteisė jį 20 metų nelaisvės. Vyras nuosprendį apskundė prašydamas jį išteisinti. Apeliantas teigė, kad prie ikiteisminį tyrimą pripažino kaltę, nes pareigūnai jam darė psichologinį spaudimą. Jis esą moteris nežagino, o du smūgiai, kuriuos sudavė, negalėjo būti mirtini. Esą moteris pati išprovokavo konfliktą. Jie įvykio metu buvo neblaivė ir galėjo nugriūti bei patirti mirtinas traumas. Šie Bagdono teiginiai teismo neįtikino. Bagdono skundas atmestas. 44 metų Kelmės rajono gyventoje buvo nužudyta pernai vasarą po išgertuvių. Bagdonas moterį nuvežė į mišką ir išžagino. Kai moteris pasakė apie tai pranešinti policijai, Bagdonas ją žiauriai sumušė ir paliko mirti krūmuose prie upės. Nužudytosios kūną artimieji rado tik po kelių dienų. Ekspertai nustatė, kad moteris mirė dėl galvos traumas. Jai buvo sulaužyti šonkauliai. Joniškio rajono policija tyrė dar vieną įžūlę vagystę. Naktį Turgaus gatvėje įsilaužta į bendrovės patalpas ir pasikėsinta pavogti seifą su 10 tūkstančių litų. Nepavykus sumanimo ilga pirščiai išlaužė kitos bendrovės kabineto duris ir sugadinę seifo užraktą pasisavino 850 litų.
Nusikaltimą darbuotojai pastebėjo tik ryte atėję į darbą. Dėl vagystės policija pradėjo ikiteisminį tyrimą, nusikalteliai ieškomi. Tai jau trečia įžūli vagystė pastaruoju metu įvykdyta Joniškyje. Šią savaitę Malūno gatvėje vagys išlaužė kioske skylę ir pagrobė prekių už 1000 litų, o prieš kelias savaites išgriovė prekybos centro sieną ilgapirščiai apvogė vaistinę. Šiaulių rajono policijos komisariato pareigūnai atlieka ikiteisminį tyrimą dėl piniginės vagystės. Šių metų birželį Kuršėnuose parduotuvėje Norfano priekystalio pavakto vyriška juoda piniginė, kurioje buvo 300 litų banko mokėjimo kortelės, vairuotojo pažymėjimas, kiti dokumentai. Parduotuvėje įrengtos vaizdo kameros užfiksavo įtariamai ir su juo buvusią moterį. Jei atpažinote šiuos asmenis, prašome užeiti į policijos komisariatą Purienų gatvėje 48 310 kabinetą arba paskambinti tyrėjams telefonais 38328 397882 bendruoju pagalbos telefonu 112. Be uodegos žvinų, o plaukia ir nardo kaip žuvis. Kas? Ogi plaukimo mokyklos delfinas mokinys. Mokome plaukti, keliame meistriškumą, stipriname sveikatą ir jokių amžiaus apribojimų. Delfinas pas mus linksma ir saugu kiekvienam. Lietuvos rankinio lygoje pirmą pergalę po 4 iš eilės pralaimėjimų iškovojo Šiaulių universiteto gubernijos Diringos rankininkai. Jie savo aikštėje 35-30 įveikė pirmenybių vidutiniokus Utenos rankininkus. Rungtynės prasidėjo atkakliai ir pusė kėlinio komandos žaidė taškas į tašką. Šiauliečiai atitrūko baigiantis kėliniu, kai varžovai net 8 minutes negalėjo pelnyti įvarčių. Kėlinio aikštės šeimininkai laimėjo 19-12. Antroje rungtynių dalyje varžovai sušvelnino persvarą, bet šiauliečiai pergalės iš savo rankų nebeišleido. Universiteto gubernijos Diringos gretose rezultatyviausiai žaidė Mindaugas Nakvosas ir Aivaras Budrys, pelnė po 7 įvarčius. Šiauliečiai iš turnyro lentelės dugno 10 vietos pakilo į 8. Kitame ture Šiaulių rankininkai susitiks su lentelės kaimynais, 9 vietoje žengiančiais Panevėžio Grifo rankininkais. Šiaulių PRC Baltrex regbininkai pergalingai baigė Lietuvos regbio čempionato B grupės varžybas. Paskutinėje dvikovoje šiauliečiai 64-10 sutriuškino Rygos TAT Sigulda komandą. Svečiai į Lietuvą atvyko nestipriausios sudėties. Pirmą kėlinį šiauliečiai lengvai rinko taškus, o varžovams neleido pasižymėti nekarto. Kėlinį aikštės šeimininkai laimėjo 45-0. Antrame kėlinyje Latvijai žaidė aktyviau, bet intrigos nesukūrė. B grupės varžybose PRC Baltrex iškovojo visas 5 pergalės ir užtikrintai iškovojo pirmąją vietą. Melga, laikas keisti rutus. Ateinančiomis dienomis vyraus ramūs rudeniški orai. Penktadienį bus debesuota su pragiedruliais, be lietaus. Oro temperatūra naktį svyruos apie 2, dieną apie 8 laipsnių šilumos. Pūs nestiprus pietryčių vėjas.